Su mumis laida Pliotkų pasaulyje. Šiandien mes turime pačią gražiausią pasaulyje viešnę. Ir aš skubu ją pristatyti. Tai yra Mariana Montiel, Analija, Ema Palilytė. Sveikutė, Emutė. Sveika. Manau, kad visi tave pamatė iš karto užduotų klausimą. Kokia tavo grožio paslaptis? Grožio paslaptis tai yra, kad mane įsimylėjo vienas vyras, bet aš jau nepasirengusi. Ai, supratau. Tai tu manai, kad grožio paslaptis yra meilė? Taip manai, kad mylintis žmogus yra gražesnis? Taip. Galbūt ir pritariu tau. O ar naudoji kokią nors kosmetiką? Nu, kartais naudoju, kartais ne. O kas dabar ant tavo veido? Nu, kartais naudoju. Kartais naudoju. Kokiamis progomis dažniausiai naudoju? Per šventę savo parą. O kokias svarbius reikalus? O būdama tokia graži, kuo tu svajoji būti užaugus? Nu, įtikti vyrams ir būti įrašyta į žurnalus, kad gražiausia pasaulyje moteris. Supratau, man atrodo, kad jau ir dabar įrašytų tą patį. Nu, gal. Tai kas bus po kokių 15 metų? Nežinau. 15, aš dar bus 7, nežinau. Klausyk, o tai daug gerbėjų turi? Kartais daug, o kartais kiti pamiršta. Pamiršta tave kartais. Manau, kad po šitos laidos nebus nei vieno, kuris tave sugebėtų pamiršti. Ačiū Jums labai už dalyvavimą laidoje ir linkiu ir toliau būti tokiai gražiai, toliau tobulėti ir daug gerbėjų ir būtinai patekti ant žurnalo viršelio. Gal pateksi. Net nebejoju to. Su mumis buvo laida Pliotkų pasaulyje.